Ateina ir sako, noriu va tenai plytą išimti kontrolinę. Ateini ir išėmi. Ir patikrinti tai. Ar galime pūsti vatą? Dažniausiu atveju tai galime, bet jeigu paprastai išgręžiu, kamerytę įsikeši, sausa, gražu, viskas ok. Bet jeigu tu, sako žmogus, va čia šitam kampe labai man ten šlapia drėgna ir stogas pasižiūri senas, vadinasi kažkoks nuotėkis yra jau iš aukščiau, tai tokiu atveju sakai, kad susitvarkyk šitą va bėdą ir tik tuomet kvieskis mus. Nepririštas prie stogo tas oro tarpas, tai dėl to tu gali daryti ir prieš keičiant, ir po to. Šitam namui mes skirsim turbūt 3 dienas. Dėl ko? Dėl to, kad tai yra 3 aukštai vis dėlto ir jo labiau viena siena yra visiškai neprieinama. Bet paprastai vieno aukšto namą mes apšiltiname per 1 dieną, 2 aukštų per 2 dienas, 3 aukštų per 3 dienas, tai paprastai. Savo vartojimui netgi gali įrangą nusipirkti vos ne, kad savo reikmėm, kuri yra silpna, ten turi vieną turbiną ir panašiai. Tas reiškia, kad tu nepakankamai supresuotum tą vatą oro tarp. Tu užnešti tam tikrą kiekį, gali prijungti šlangos tam tikrą kiekį, metražą gali ir tai priklauso nuo įrangos, kurioje smulkina vatą, kiek jin turi galios ir panašiai. Tai va techninis dalykas. Turi būti kokybiška ir galinga įranga, kuri tau leistų atlikti va tokius sudėtingesnius darbus. Taip, paruošti stalą tiesiog su kava pradžiai. Yra buvę pasvaly, kada gręžiam ir pakabintos virtuvai spintelės buvo, tai tas spintelės įsigręžiam, kur lėkštės, podeliai. Tai pradėję buvom ir pūst iš tikrųjų. Ir šeimininkai buvo išvažiavę, įeiti į pastatą negalėjom, tai tik tai pažiūrėjom ir tą dalyką paskui sprendėm jau, kai grįžo.